vakaras visiems krepšinio sirgaliams. Jūsų ekranuose Klaipėdos Švyturio arena. Čia visai netrukus įvyks Bet Safe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kuriuose šeimininkė Klaipėdos Neptūno ekipa stos į kovą su Panevėžio Lietkabelio ekipa. Valinskui prieš jį Kailas Vinderis. Ir čia išsilaikęs ore Paulius Valinskas pataiko sudėtingą metimą nuo lentos. Pick and roll'as žaidžia Neptūnas ir retas atvejis šiame mače meta iš toli. Taip, lečia puolimą Gytis Masiulis. Taip, tiesa, per pastarąsias trejas rungtynes buvo pataikęs tik vieną tritaškį iš devynių. Koks Kailo Vyverio perdavimas per nugarą ir Simas Galikas išnaudoja šią situaciją. Gimės aikštė pirmą kartą šiose rungtynėse prieš nepataikantį iš toli Lietkabelį iki pirmo Simo tritaškio. Na, tyrimo procentis nei mačio starto penkete pradėjęs Žyga Dimecas. Kailas Vyveris iš toli atsitraukė nuo jo akimirkai varžovas. Liko visiškai laisvas Emilis dvigubina gynybą, kur turėtų siųsti kamuolį. Čia ataka žemė oras ir Taroliui skirtas siuntinuką. Pats Tarolis baigė dėjimu. Graži ataka. Sinovica pirmas rezultatyvus perdavimas. Lietkabeliečiai pasidalino kamuoliu penktą kartą. Sėkmingai Neptūnas tą padarė keturis kartus. Iki atakos pabaigos. Dar atiduoda kamuolį Taroliui, šis iš distancijos atakuoja ir pataiko Donatas Tarolis. Pasivaro rakščių tame medyje, o čia greita ataka ir du taškai. Kailas Vyveris yra taškų autorius. Kokius iš baudos aikštelės. Herobu bando atsakyti tuo pačiu, 2 plus 1. Žengelių komandos antrajame ketvirtė šiek tiek geriau žaidžia Panevėžiečiai. Arčiau krepšio ir kokia bausmė iš Kailo Vyverio. Galingas blokas, kamuolys keliauja. Kamuolys turi didžiausią pranašumą šiose rungtynėse. Dombrauskas, aštuntasis jo taktas. Čia perdavimas iš Džemaro Vilsono rankų ir Slovėna Žyga Dimecas. Varžovų lenta ir atsikovojas dvigubai daugiau kamuolių negu Neptūnas. Čia Kailas Vyveris. Kamuolio vagystė ir du taškai greitoje atakoje lygus. Neptūnas šiandien kas apsisprendė, kad šiose rungtynėse svarbesnį vaidmenį atliks Mindaugas Kupšas, o ne ant suolo sėdintis Žyga Dimecas. Ir žymiai geriau šiose rungtynėse atrodantis Kupšas. Dabrausko žaidimo kilo kulnas. Valinskas greitoje atakoje. Renka taškus, lengviausi būdų Panevėžiečiai. Nes Valinskas tritaškus metė 47 procentų tikslumu. Dabargi bando prisitaikyti ir prisitaiko trečiuoju bandymu. Džiaugiasi dėl savo sėkmės. 5 sekundės. Vyveris daug klaidinančių judesių ir gera Valinsko gynyba. Vyveris labai jau norėjo veiksmų iš Simo Galiko. Čia perimtas kamuolys. 2 prieš 1. Ir Sinovicas paprastai su Aiklo ir Rogu pasidėjo. 11 ir 12 krepšininko Kazis Maksvytis, o čia Sinovicas pataiko Lietkabeliui. Čia lanko Gailius jau skubai greitą ataką. 3 prieš 1, vienas Gailius iki galo. Kokią gerą gynybą demonstruoja, nebus be poliso. Taip. Kita medalio pusė. Čia Džerajus Grandas. Kupšas pražanga polime, Kupšas pražanga gynyboje. Kovotas kamuolys po varžovo lentą. Simas Jasaitis. Ne, nebus. Jasaitis, dar vienas jo bandymas, atsikovojęs kamuolį ir pataiko Simas Jasaitis. Jo pabūkla įstringa, bet Seifel Kelčia nuveja. Vilsonas. 4-18. 7 tritaškį pataiko. Lietkabelis kraštą, Gytis Masiulis iš toli, nepataiko. Iš krašto nuo lentos, Grantas. Jis pataiko nuo lentos. Bet gerai gynėsi Lietkabelis. Lorenzo, yra dabar Laimonas Kisielius. Vilsonas. Atiduoda kamuolį Kupšui, Kupšas po krepšiu. 2 taškai ir vėl kiek daug darbo nuveikė. Gailius, aštriai. Ir čia gauna bloką. Kupšo. Su kamuoliu. Ar spės išmesti Gailius? Ne. Net nekrenta kamuolys į krepšį. Iškovota labai svarbi pergalė Panevėžio Lietkabelio komandai, kuriai leidžia ir toliau laikytis ketvirtoje turnyro lentelės pozicijoje.